Europiečiai prieš COVID-19. Laida parengta bendratarbiaujant su Europos parlamento biuru Lietuvoje. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Pasaulio turizmo organizacija paskelbė niūrias prognozes. Pandemija tarptautinių turistų srautų šiais metais gali sumažinti nuo 60 iki 80 procentų. Ekspertų teigimu, galutiniai turizmo sektoriaus nuostoliai priklausys nuo to, kaip greitai vėl bus atidarytos valstybių sienos. Kokia laukia vasara Europoje, uždarytos sienos, ar galimybė laisvai keliauti, ir ar Europa turi vieningą planą, kaip gaivinti turizmo sektorių. Šiandien to klausiu savo pašnekovų. O laidoje dalyvauja Europos parlamento narė Aušra Maldeikienė. Sveiki. Labadiena, turbūt jau beveik. Jau diena, tai jau beveik. Mhm. Ir Lietuvos turizmo skatinimo agentūros Keliauk Lietuvoje vadovas Dalius Morbienas. Sveiki. Sveiki. Pone Aušra, aš norėčiau pradėti nuo jūsų. Na, nuostolių visi turės sektoriai. Kuo ypatinga šitas turizmo sektorius, kuo jisai svarbus ekonomikai yra? Labai svarbi perspektyva, iš kurios žiūrėsi. Jeigu kalbėti apie Lietuvą, tai nieko čia ypatingo. Mes turime 5% panašiai užimtųjų tame sektoriu ir 5% BVP. Lietuvai dideli skaičiai, bet jeigu tu vertini iš europinės perspektyvos, kur yra šalių kaip Kroatija ar Graikija, kur 25% BVP, tai be abejo, kad visoje Europoje tas 10% vidurkis pasidaro iš to, kad yra šalių, kurios dėl to nukenčia labai. Taip? Ir vat, čia yra ta problema, apie kurią niekad Lietuvoje nekalba, bet kuri Lietuvai labai svarbi. Graikijos klausimas. Graikija yra praktiškai karo stovyje su Turkija. Taip? Mes Lietuvoje nepaprastai rūpinamės, mūsų prezidentas ten berniukus gatvėje rankioje, ten pasikalba, bet čia būtų jo darbo žiūrėti, kad kas Lietuvai iš tikrųjų dabar svarbiau. Ar, tarkime, kovoti dėl to, kad Karbauskis gautų daugiau pinigų per agrarinę politiką, ką beje visi mano kolegos, aš vienintelį kategoriškai atsisakiau pasirašinėti tą dokumentą, nes jis iškrenta iš konteksto, ar padėti Graikijai, kuri turi praktiškai dabar išlaikyti sienas, taip, tai yra visa mūsų ir tą patį visą turizmo sektorių. Ir Lietuvos turizmo sektorius nefunkcionuos, jeigu ten prasidės apskritai rimtas karas, tiesiog neskrisim dėl kitų priežasčių. Mes visada Lietuvoj turim tokią politiką, kur žmonių smegenys pasibaigė ties 5 centimetrų riba. Tai jau čia genialus, o pamatyti, kad metras yra, tai vat ten yra didelės problemos. Ir jiems tai yra nepaprastai didelė jų ekonomikos dalis. Reiškia, jie smunka, jie turi didelės, ten Kroatija gal mažiau, bet ypač Graikija, jie turi didelės problemas, iš kur vos išbrido ilgalaikės sektorius, o ten dirba iki 26% žmonių ir sukuria apie 25%. Na gerai, Europos parlamentas turi kažkokių pasiūlymų? Europos parlamentas yra iš tikrųjų padaręs viską. Europos parlamentas nėra auklė, kaip Lietuvoje įsivaizduoja. Europos parlamentas duoda instrumentus ir jis darvė tuos finansinius instrumentus. Ko reikia šitam sektoriui? Palaikyti likvidumą, kaip ir visiems kitiem, taip? Lietuvos vyriausybė turi absoliučiai visas garantijas, pirmą, ir tiesiogiai, per įvairius finansinius paketus, ir netiesiogiai, kaip eurozonos narė, kuri gali skolintis praktiškai su minusu, taip, ir skolinamės ne todėl, kad mes labai geri, o todėl, kad mes už nugaros yra Europos Sąjunga, taip, ką mes po to su tais pinigais darom, Europos Sąjunga neaukleina, jos duoda. Tai likvidumui pinigų yra kiek nori. Ką kol kas padarė Lietuva, čia tikriausiai žmonės, kurie to tiesiogiai dirba, jie geriau suvoks, mane domino politinė perspektyva kaip politikė, tai kol kas sprendimas yra vienas. Panaikinti vartotojo teises arba padaryti tą maksimalų Europos Sąjungos suteiktą metų, terminą, kad vartotojas atgautų savo pinigus. Aš, pavyzdžiui, praradau kelionę ir aš agentūroje ir iš karto dar visų sprendimų tą dieną, kai supratau, kad neskrysiu aš į Šri Lanką. Aš paskambinau savo agentūrą ir pasakiau, sakau, Gabrielė, vadovauja, man atrodo, ir pas jūs yra buvus ištaraiti, taip? Sakau, Gabrielė, tau tie pinigai dabar praverso, kada nors tu man juos atiduosi, kai pamatysi, kad yra gera kelionė. Tais pinigais ten kažkaip sakau, sako, ne, jeigu aš pusės nepervečiu, sakau, jūs algom pamokėkit, po to mes susitvarkysim. Taip, palaikyti žmogų, kurį nuo vaikystės pažįstu, ir palaikyti jos darbą. Kiti galbūt kažkaip gali palaikyti, bet Lietuvos Seimas, kuris panaikino vartotojų teisę, šitaip elgtis negali. Tai gali daryti tik vartotojas, kaip aš, pats prisimdamas sprendimą. Nes gal vartotojas lieka apskritai be poliso.
Galbūt tikriausiai daugelis mūsų nukentėjo. Pone Daliau, kaip Lietuvos turizmo sektorių palies šita pandemija? Na, matom prognozės, kaip pasaulio sektorius važiuos žemyn su turizmo sektoriu. Kaip Lietuvoje, kokios prognozės? Nu, tai pirmus rezultatus jau pamatėm, kai buvo paskelbti pirmo ketvirčio rezultatai. Tai reiškia, kovas, nu, kaip ir reikėjo tikėtis, kovo viskas važiavo žemyn, 60% mažiau negu praėjusiu metu kovo. Balandį turbūt bus, nu, arti 100% mažiau. Jo. Gegužę mes jau turim, vėlgi, susiderinkim savokas. Aš kalbu apie atvykstamąjį turizmą ir apie vietinį turizmą. Neišvykstamąjį. Tai šiuo atveju aktualus yra... Jo. Tai o prognozės į priekį žiūrint, tai mes dalis turizmo sektoriaus šiemet turės sezoną iš vietinio vartojimo, iš vietinių turistų. O kiek mes turėsim atvykstamojo turizmo, tai yra kiek atvyks nerezidentų iš užsienio šalių, tai čia vėlgi priklauso nuo bendrosios situacijos kiekvienoje šalyje ir kiek mes norėsim įsileisti iš vienos ar kitos šalies, taip pat priklausys nuo vėlgi mūsų rinkos pasirengimo jos priimti, nes dabar, pavyzdžiui, didžiųjų miestų viešbučiai, jie neturi klientų, jie neturi apyvartų, jie darbuotojai, kaip sakyti, kažkur tai kažką tai veikia ir vietinis vartojimas jiem nelabai pagelbės. Jiem reikia pinigų iš užsienio, jie iki šiol dirbo paslaugų eksportui ir jiems reikia tą paslaugų eksportą padėti susigražinti. Pone Aušra, kaip jūs vertinat Italijos, na, tokį greitą apsisprendimą atidaryti sienas? Na, Italija, kaip žinom, labiausiai buvo bene labiausiai nukentėjusi šalis. Na, šis faktas šiek tiek gazina, ar Europa apskritai turi bendrą poziciją, kaip dėl tų sienų, kaip dėl atidarymo? Yra išleistas, yra dokumentas toks gairės, kaip elgtis. Aš dar kartą kartoju. Lietuva kažkaip įsivaizduoja, kad pasaulį turi valdyti Verygą Lietuvoje, o Europos komisija visą Europą. Tai ne, normaliose šalyse taip nėra. Normaliose šalyse orientuojasi, kad žmonės turi proto. Ir nesėdi ministras, kuris leidžia savo pasakyti, neturi logikos. Turbūt Italija žino, ką jinai daro. Tai yra, aš tikrai neketinu Italijos mokyti, kaip elgti. Aš net neketinu lietuviam patarinėti, ar jiem važiuoti į Italiją. Aš tikrai nevažiuosiu šią vasarą į Italiją, todėl kad nuskristi kur nors yra labai sudėtinga. Man į darbo vietą nuskristi, nu, tiesiog, kad galėčiau dirbti normaliai, nes nusibodo dirbti nuo ryto iki vakaro sėdint kompiuteryje ir bandant ryšį gauti. Man tikrai sudėtinga, bet jeigu žmonės nori, arba aš tikrai nemanau, kad jie turi būti ten neišleisti. Kitas dalykas, akivaizdžiai problema yra Europos komisijos suderinta su Europos sveikatos, ten tokia yra organizacija, kuri prižiūri tuos dalykus. Svarbu, kad būtų išeinama palaipsniui ir atsižvelgiama į lokalią situaciją. Lietuvai, aš manyčiau, reikėtų labiau pasirūpinti, kas gali atsitikti, jeigu mes padarome atviras sienas su Druskininkų regione su Baltarusija. Taip, ta prasme, čia jūs geriau suprantat, bet, pavyzdžiui, aš kaip lietuvė, tai tokį lengvą, čia jau ne kaip europarlamentarė. Man tos išorinės sienos, kaip europarlamentarė, išeiti įdomios, nu, kur baigėsi mūsų zona, bet, kaip aš suprantu, Baltarusijoje yra chaoso būsena. Jeigu tikėt, nu, žiniasklaida, aš netikrinau, ar iš ten negalime įsivežti. Kitas dalykas, kaip mes gelbėjame ekonomiką. Pagrindinis gelbėjimo planas mūsų vyriausybės yra nukreiptas į statybininkų, nu, į trinkeles. Reiškia, mes per gelbėjimo programą bandome realizuoti rytų partnerystės programą ir įsivežam ukrainiečius. Taip? Vėlgi, ar jie atvažiavę čia, nu, bus uždaromi. Dar vienas niuansas. Mes turime tokią turizmo tarybą, paskui kurį nulikį turėtų tuo visku rūpintis. Paskutinis oficialus įrašas jų tinklai ir tas ponas, kuris šiandien atėjo viceministras, ir yra tos tarybos pirmininkas. Aš ne, turbūt dabar gal posėdį kviečia. Taip, tai jis paskutinis buvo pernai gruodį. Ir jie tenai kalbasi apie tai, kad... Nu, visiškai ta taryba neturi ką veikti. Jis turėtų ką veikti, nes Lietuvoje tikrai yra labai neišnaudotas potencialas. Mažesnį turizmo sektorių Europoje turi tik Malta, palyginus su Lietuva. Smūgis pagal Europos komisijos įvairiausius vertinimus gali būti dviem regionams didelis. Klaipėdai ir Utenai. Taip. Pone Daliau, ar jūs pritarėt, pone Aušrai, kad na, Lietuvoje neišnaudotas yra potencialas? Tai jeigu matuoti tai, ką mes turėjom iki kovo mėnesio, tai keletas skaičių buvo, kaip sakyt, rodantis potencialą, pavadinkim taip.
Tai reiškia, pas mus sektorius augo, dviženkliai skaičiai augo, bet absoliučiai skaičiais mes dar buvom atsilikę nuo Latvijų ir Estų. Bet kažkurio metu jau... Oficialus skaičius. Taip. Mažesnis sektorius tik Maltoje. Tik Malta yra labai mažulytė. Aš su Latvijos ir Estais lyginu. Aš kalbu apie Europą. Tai sektorius augo iki krizės, aišku. Dabar, kada tas vėl augimas atsistatys, negaliu atsakyti. O pati reikšmė vėlgi, kaip, nežinau, aš galiu dar pasukti į kiek dabar, tarkim, žmonių yra neturintis darbo. Tai yra, mes turim 55 tūkstančius darbuotojų šitam sektoriuje ir vėlgi tiek mano, tiek visos organizacijos Keliauk Lietuvoje, tiek ir dabartinės vyriausybės yra, kaip sakyt, noras juos kuo greičiau įdarbinti ir kuo greičiau, kad jie turėtų apyvartas ir kuo greičiau, kad jie turėtų nežinau, darbą. Nežinau, kaip pasireiškia noras vyriausybės. Vienas iš tų dalykų, kas yra iš bendrojo turizmo paketo, kas mums yra pavesta, tai vienas yra rinkodaros visas paketas. Ne, mes turime 2 milijonus eurų šalies rinkodarai, būtent pagal esamą situaciją, dirbti su auditorijomis, su šalimis, iš kur jau galima atvykti. Kita yra dalis, tai yra vadinamieji travel bubbles, ne, dvi šaliai susitarimai su atskirom rinkom, tam, kad pradėtų judėti srautas ir mes turėtume tuos atvykstančius turistus, kas jau yra padaryta su Latvija ir Estija. Ir aš tikiuosi, kad rytoj yra teikimas vyriausybei, kad bus priimtos, kaip sakyt, universalus algoritmas, kaip mes turėtume vertinti atskiras šalis ir jau priimti iš jų atvykstančius turistus, ar nepriimti. Tai vėlgi, bent jau mano ir mano kolegų organizacijos, kuriai vadovauja užduotis, yra būtent pradėti paskatinti tą turistų sugrįžimą ir jų atvežamus pinigus. Bet ponia Aušra išreiškia iš tikrųjų na, svarbią problemą Baltarusija, kaip su jais, kur ten didelis kaosas yra. Ir Rusija šiuo metu yra absoliučiai nesvarstymo zonoje. Jos negali būti svarstymo zonoje pagal skaičius. Jo, tai nu, aš ant stalo turiu susirgamumus. Na tai gerai, mes dabar esam... 100 tūkstančių gyventojų ir tarkim, mes turim Europos Sąjungoje, taip pat, arba tarkim, jeigu lyginti tas mūsų šalies atvykstamą turizmo rinkas prioritetinės, mes turime visą sąrašą šalių, kur situacija yra panašiai mūsų. Tai vėlgi, idėja ir visas šitas projektas yra skirtas tam, kad mes pradėtume keistis su panašios pandeminės situacijos šalimis, turistais, tiek leisdami atvykti iš tenai, tiek leisdami išvykti lietuvius į tenai. Pane Aušra, jūsų prognozės, na, kaip šiemet, ar Europos Sąjungos tarpusą visienos bus atidarytos, galės judėti laisvai keliauti žmonės? Aš manau, kad labiau noriu. Nu, čia kaip mūsų rinkėjai, aš labiau noriu, negu kad tikiu, kad problemos išsispręs savaime. Bet tarsi, nu, kažkaip ten viskas įvyks ir atsidarys. Realiai taisyklės yra nustatytos, aš dar kartą kartoju. Vėlgi, labai kiriai Lietuvoje reikia kartuoti paprastą dalyką. Europos Sąjunga nėra auklė ir nėra veryga. Europos Sąjunga yra tai, kas suteikia jums kastuvus, instrumentus, taip, likvidumui pinigų davė marės. Ar tikrai reikia 2 milijonų reklamai, aš neturiu nuomonės, manau, jokios. Todėl, kad mes kelias dienas su padėjėju dirbome ir dabar turime daug info apie turizmo sektorių ir jokios informacijos nei ministerijoje, nei niekur. Išskyrus, mes tik tai sužinojom, kad nevyksta nieko ten realiai. Tai yra didžiausi viešųjų ryšių sektoriai, nu, kurie tose ministerijose taip ir nepaaiškina, ką daryti su turizmu. Vat žmogui, kuriam tiesiog pasidaro įdomu, kas vyksta Lietuvoje. Tai aš turiu labai didelių abejonių. Europos Sąjunga davė likvidumo pinigus. Likvidumo pinigai atitenka berniukams, kas yra viešieji ryšiai, taip, nu, kad prieitų, papasakotų, bet mano galva, jie turėtų būti daroma taip, kaip tai daroma kitose šalyse. Ir kaip tai daroma kitose šalyse? Tiesiog atiduodami pinigai to sektoriaus darbuotojams. Ką aš beje ir padariau, aš turiu moralinę teisę, ką aš ir padariau su savo kelionė agentūra. Pasilikite tos pinigus, kada nors gražinsite, nu, kelionės padidalų, taip? Tai tuos pinigus reikia nereklamuoti, kokie mes nuostabus, o dabar padėti mūsų žmonėms. Kitas dalykas, nu vat, Utenos regionas, ten yra kažkaip taip skaičiukai rodo, kad tai yra bent 18 metais mūsų vienas labiau išsivyščiusių to vietinio turizmo regionų. Pabandykit jūs nuvažiuoti pasilsėti į lietuvišką kaimą. Aš išprotėčiau tenai trečią dieną nu, tarp vestuvių, taip? Ta prasme, visą laiką skaitau Užkalnį ir labai aiškiai suprantu, kodėl, nu, sėdžiu savo statyboje, bet kartais norėtųsi nuvažiuoti kaimą, aš buvau sugalvojus, važiuoti kokį nors kaimą, rašyti knygos.
Pasirodė, kad tokių turistų nereikia, aš neįdomi, jiems įdomios vestuvės. O tada prasideda nu triukšmas, kliksmas, neaišku, kur dėti vaikus. Tai tą vietinį galbūt turizmą reikia irgi kažkaip kreipti, čia laiko klausimas. Bet galbūt tais likvidumo pinigais padėt padaryti tą turizmą ne alkoholinio pasilinksminimo, nes nu dažnai tai tikrai dėja vat to. Asocijuojasi taip. Taip. O tiesiog eiti į kažkokius kitos dalykus. Dar noriu paliesti... Bet čia tikrai ne Europos reikalas, čia yra vietinis Lietuvos. Bet palieskime Europos reikalą. Europos parlamento Liaudės partijos frakcija pasiūlė tokią iniciatyvą. Išsaugokime Europos vasarą. Kokios priemonės siūlomas joje yra? Gal gali trumpai apžvelgti? Iš tikrųjų, tai yra politinė deklaracija. Ta, mes aiškiai supraskime, tai nėra dokumentas, kuris vėlgi skirtas... paaiškinti turistams, kaip turizmo sektoriui, kaip jam veikti. Šiaip turizmas, šiaip sektoriai apskritai nefinansuojami, finansuojami žmonės ir atskiros įmonės, taip. 90% Europos liaudės partija yra nukrikdeminės krypties, taip. 90% turizmo sektoriaus įmonių mažos ir labai mažos. Ir tai yra prioritetinė viso šito liaudės partijų, Vokietijos ir taip toliau sritis, kad visas jėgas skirti būtent mažutėm verslui. Ir pagrindinis dalykas, kad pinigai pasiektų tų žmonių kišenes, kol jie negali dirbti. Ne kas atsitiks kada nors, o kad jie išgyventų. Ir toliau prasideda viskas dalykas, kad Liaudės partija rezoliucijoje, kurie to klausimus ruošia, turi būti ta terpė, tai yra sukurti likvidumo instrumentai, kad šalis galėtų jiems reikalingą info pasimti. Europos Liaudės partija, dar kartą kartoju, nėra veryga. Ten sėdi politikai, tai yra žmonės turintys išsilavinimą ir sveiką protą. Tie žmonės, kurie nesako, kad tikrai nekarto per metus negirdėjau grupės susitikime, kad kažkas pasakytų, mano sprendimas yra nelogiškas, jame logikos ieškoti nereikia. Supranta, tai logika yra kokia? Politinis yra, kas yra Europos parlamentas, politinė institucija. Politinė Europos parlamento valia yra. Davėme griežtą nurodymą Europos komisijai, atsižvelkite į smulkų verslą ir apie tai, kad jam reikalingi pinigai šiandien, o ne kažkada. Tai, taip. Ir man, pavyzdžiui, nu nežinau, čia aš tikrai galiu būti neteisi, bet man, kai aš dabar išgirdau apie 2 milijonus reklamai, kad jūs paskirsit pinigus kitose rinkose, tai aš tiesiog girdžiu, kam atiteks pinigai. Kaip visada, Lietuvoje visi pinigai skirti kam nors atitenka, žurnalistams, statybininkams ir dar. Taip. Politikos, rinkimų pinigų 95% skiriamų iš biudžeto yra ne politikams, yra pirkti žurnalistams. Skaičius suveskite. Kiek kartų jos viešai skelbiau, niekada žurnalistai jų neprisimena. Todėl, kad žino, kas juos išlaiko. Aš noriu paklausti pono Morkvieno, ar kaip reaguoti į šitą repliką, kad tai yra per daug pinigų reklamai? Ne, aš nežinau ar per daug. Aš tiesiog sakau, tai yra dideli pinigai, ar juos reikėtų išdalinti, ar turėtų būti vieša diskusija. Aš taip sakau. Bendras turizmo sektoriaus paketas, jis yra 45, jeigu aš gerai atsimenu, taip, milijonai. Taip. Ne, ir vėlgi, už jo įgyvendinimą, pasme, jį koordinuoja ekonomikos inovacijų ministerija ir nu, mes irgi turime savo dalį, tai yra būtent rinkodaros visos priemonės. Šalia viso to mes turime tiek likvidumo priemonės, taip pat turim ir, kaip sakyt, priemonės, kurios leidžia pakeisti savo verslo profilį, nežinau, inovacijų, pokyčių ir kitiem dalykam, tai vėlgi tas paketas yra daug platesnis. Tiesiog, nu, aš pats savo atsakomybėje turiu būtent tas rinkodarinės priemonės, tai yra jau pradėti, padėti, paskatinti, atvesti tuos užsienio turistus su savo piniginėmis čia į Lietuvą, kad jie paliktų pinigus. Bet šalia to dar yra visas paketas, pagalbos kitas. 19 punktų pagalbos turizmo sektoriui. Tai vėlgi čia mes tik tai turbūt jau išsiplečiam jau dabar platesnį klausimą, nes čia atskiros laidos tema galėtų būti kiekvieno iš to paketo elementų paaiškinimas, kam jisai tinka ir kaip jisai veikia. Bet dėl turizmo tarybos, praeitą savaitę turėjom posėdį, šiandieną vėl bus posėdis antrą valandą. Nustabu būtų neblogai, kad prisimintumėt, kad tai yra biudžeto finansuojama institucija, jinai privalo viešinti savo duomį, savo renginius, ir kai jūs susėdate ten, nežinau, visas atenarys, iš konteksto suprantu, ir aptarinėjate viešai gruodžio mėnesį, kad neturite ką čia veikti, nes problemų nėra, tai žinau, kad skamba jokingai, ypač dabartiniam kontekste, ir tai, kad žmonės negali, bet iš šono pasižiūrėti, atrodo apgailėtina. Tai gal tada iš tų dviejų
2 milijonų, nu ten ką nors pasisamdykite, kad tekstukus nors parašytų ten. Suprantate, iš tikrųjų, Lietuvoje labai dažnai yra ieškoma darbo, to, kuris tiesiog nėra darbas. Aš manau, kad visą laiką turiu tokį labai stiprų jausmą, kad kada tu turi tokią krizę, kuri yra vartojimo didelė dalim krizė, taip, tiesiog, nu, dėl pandemijos atsitenka vartojimo krizė. Tu turi daryti viską, kad kiek galima daugiau pinigų patektų vartotojams, taip, šiuo atveju, būtent klientams, ką padaro Lietuvos Seimas, praktiškai su nieko nesitarė, staigiai, visi beveik vienbalsiai nubalsuoja, panaikint vartotojų teises ir atimti iš jų tos pinigus. Bet ką jie būtų darę už tos pinigus? Tikriausia, tam pačiam turizmui atidavė. O šitie pinigai, kurie ateina per tos visus paketus ir visus, nu, daugybę kanalų, kuriuos siūlo Europos Sąjunga, jie turi atitekti tiesiogiai tam smulkiam verslui. Bet ne taryboms, kurios po to net nesugeba išmekenti 3 sakinių, ką svarstė. Na, aš noriu tikėtis, kad taryba tikrai pasitaisys ir įrašai po šito pokalbio atsiras. Paprastai aš kaip pasakau, tai tada susinervina, bet aš vis laukiu, kada kas nors paduos mane per tos 30 metų į teismą. Nu, bet dar niekas. Na, užteks, kad nemeluoju. Kadangi mūsų laikas visiškai... Bet čia yra mūsų pinigai ir jūs apie juos nesiskaitot, ką jūs ten mūsų laikas visiškai eina į pabaigą. Aš norėčiau pono Markvieno pabaigai paklausti. Na, ekspertai ragina šią vasarą poilsiauti Lietuvoje ir tikimasi, kad išauks tas vidinis turizmas čia Lietuvoje, kaip manot, ar kompensuos tą atvykstamą turizmo nuosmukį kažkiek? 100% tikrai ne, iš dalies taip. Ir kai kurie regionai gali tikėtis gero sezono ir to, kaip sakyt, pagalbės arba kurie čia apie kurios regionus eina kalba? Tai yra regionai, tai yra pajūris, didieji miestai, jų specializacija, jų turizmo infrastruktūros ir sektoriaus specializacija yra kiek kitokia. Ten yra verslo turizmas, ten yra užsienio turistai, kurie čia keliaujasi tibreikų ar kitokių dalykų ir dėja jiems reikėtų... Mes būtent travel bubbles, dvišaliai susitarimai yra būtent jiems pirmiausias rauto gaivinimas. Pane Aušra, pabaigai, paskutinis sakinys. Jūsų prognozės, na, kada apskritai jūsų manimų turizmo sektorius po šitos pandemijos atsigaus Europoje? Europoje turizmo sektorius yra labai didelis, 10% BVP Europos sukuria. Taip, sakiau, yra šalių, kurios nuskaist. Europos Sąjungai apskritai apie 30% yra, nu, viso pasaulio turizmo. Mes esame tiesiog didžiausias turizmo centras pasaulyje. Tai yra labai labai svarbus gabalas. Aš manau, kad per porą metų viskas grįžta taip, kaip buvo, ir mes tikiuosi kažkaip pamiršime. Bet aš dar kartą kartoju, niekada neteko dirbti nei Palmyra Kelertinė, nei dalinti horoskopinių tarimų. Tai čia daugiau yra apie tai, ko aš labai noriu. Nes aš tikrai labai noriu keliauti. Aš tikrai, nu, Lietuvoje turiu kur atostogauti savo sodybą ir nežinau nieko gražiau švenčionėlius ir ten tuos miškelius, kurie ten yra, ir to labiau, kad ten nėra turistų lankoma labai vieta. Reiškia, kol kas nenunešiota ir galima iš tikrųjų gyventi ramiai, bet mums reikalingas ir kultūrinis, kas man, pavyzdžiui, dingsta operų klausimasis, tai aš nervinuosi, tai aš manau, kad mes šito labai norime. O nuo ko priklausys? Priklausys vis dėlto nuo šito mažo daikto, kurio nesimato. Taip? Tai čia visa kita yra. Ačiū labai už pokalbį. Šiandien laidoje Europiečiai prieš COVID-19 kalbėjome apie turizmo sektorių. Aiškinomės, kokia vasara laukia Europoje ir kada galime tikėti šio sektoriaus atsigavimo. O laidoje dalyvavo Europos parlamento narė Aušra Maldeikienė ir Lietuvos turizmo skatinimo agentūros Keliauk Lietuvoje vadovas Dalius Markvienas. Šiandien tiek, laidą parengiu ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Europiečiai prieš COVID-19. Laida parengta bendratarbiaujant su Europos parlamento biuru Lietuvoje.